Tęsime laidą. Kartais augalus pasodinusi netinkamą gruntą, jie vargsta ir auga prastai. Vargsta ir sodininkas, mėgindamas netinkamą gruntą pritaikyti tam tikram augalui. Ekspertai patarė, kaip išvengti tokių vargų. Labas rytas. Esu Lina, modernių želdinimo kursų Geltonas Karutis organizatorė. Šiandien mes pakalbėsime apie gruntą. Kodėl kartais auginame augalus ir prižiūrime juos vienodai ir stengiamės, tačiau vis tiek kai kurie augalai neveši ir neauga taip gerai, kaip norėtųsi. Kartais priežastis yra netinkamas gruntas. Vieniems augalams labiau patinka sunkesnė dirva, labiau molinga, jinai turtingesnė. Kitiems labiau patinka smėlėtos vietovės, lengvesnė dirva. Suspauskite rankoje šiek tiek žemės ir pasižiūrėkite, kaip ta žemės grumstas atrodo. Jeigu jūs jį galite tokį suspaustą ir atleidę, tiesiog tas grumstas išlaiko tokią pačią formą, jis yra sulipęs, tai vadinasi, jūsų žemė yra sunki, molinga. Jeigu tą sulipusi grumstą jūs net galite iš jo padaryti tokį kaip riestainį ir sukti kaip nori ir jisai vis tiek nesukrenta, tai tikrai ta žemė yra labai molinga. Jeigu šiek tiek patrupinus sutrupa gabalais, vadinasi, tai yra priemolis. Jeigu jūsų žemė yra lengvesnė, priesmolis, tai tikriausiai jūsų spaudė į grumstą ir atleidė jį, jisai iš karto subirės arba bent jau neišlaikys labai greitai savo formos ir vis tiek sutrupės į smulkesnės dalelės. Tai reiškia, kad jūsų yra lengva dirva. Jeigu jūsų dirva yra visiškai smėlis, kas dzūkijai labiau būdinga, tai jūs tiesiog tokio grumsto suspaudė ir atleidė, jūs net neišlaikysite, jis iš karto subirės į mažas daleles. Jeigu jūsų sklype daržo žemė, tai paprastai ji nebūna nei pernelyg molinga, nei pernelyg smėlinga. Molinga žemė, šita sunkioji, iš tikrųjų yra labai turtinga, labai daug turi reikalingų maisto medžiagų, bet jos problema yra ta, kad jinai yra sunkiai drenuojama. Dėl to norėdami ją pagerinti, jūs turėtumėte permaišyti su žvyru. Tačiau būtent kai kuriems augalams tokia žemė visai yra tinkama ir visai nebūtina jos gerinti. Augalai joje puikiausiai jausis. Priemolėje puikiai auks melsvės, astrancijos, melvenės, veronikūnai, rasakilos, bijūnai. Priesmėlio lengvesnės dirvos problema yra ta, kad vanduo lietus labai greitai išplauna vertingas maisto medžiagas. Todėl pagerinti jį galime papildydami, mulčiuodami arba papildydami kompostu. Tačiau ir be ypatingų pagerinimų priesmėlyje puikiai auks ir šalavijai, kraujažolės ir kiti smėlėtas dirvą mėgstantys augalai. Svarbiausia įvertinti savo sklype esančią dirvą ir pagal ją parinkti augalus. Tada augalai viešės, o jūs turėsite mažiau darbo juos prižiūrėdami. Sėkmės!